propagandinis filmukas. Nu, bent jau tas faktas, kad yra skirtingų dėžučių, manau, kad tas jau turėtų susidomėti žmogus, kodėl čia taip yra ir gal pažiūrės, kas ten parašyta tokio. Bet plus pasistengsime iš savo pusės, kas bus šalia ir tiesiog paaiškinti, kas keliauja į šitą pusę. Pabandysim. Iš tikrųjų, bandai supažininti mūsų kaimynus draugus, kaip mes lietuviai rūšiuojam. Iš tikrųjų, kas yra svarbiausia, tai yra mes svetingi vaišių stalą turim, kad mūsų vaišių stalas, kad būtų higieniškas, gražus, yra supakuotas į popieriukus. Tai iš tikrųjų, einu ir matau, saldainiai, gėrimai, į geltoną, į konteinerį. Yra dar raidyti, yra atskiros dėžutės padėtos, bandysim gauti tos pinigėlius atgal, kad ta sistema vis dar paveikti. Į geltoną, į konteinerį. Kombinuotą arba plastikinę pakuotę. Bandysim, aš tikiuosi, kad pavyks, jei nepavyks, sugalvosim ką kitą. Mes mokomės, o kaip mokomės, galima ir klysti, nes tik per klaidas išmokstam. Rūšiavimą reikia, bet labiau šypsenų norisi. Niekada neišsibaigs pietus ir picas. Mes turime nuostabius tiekėjus, šiandien grilių kepame, bet distancija ilga, jeigu jūs norite irgi pagaminti 100 picų ar 100 hotdogų, tai mes tikrai jūs integruosime šiandien. O jeigu 1000 irgi, nes šiandien čia bus apie 900 žmonių.